Labas, esu Kristina, esu istorikė ir paskutiniu metu labai daug pasakoju apie Lietuvos istoriją jaunuomeniai. Ir mane taip pat čia pakvietė su jumis pasikalbėti, papasakoti ką nors įdomaus apie Lietuvos istoriją. Tema labai plati ir galvodama, kuo galėčiau jūs sudominti, nusprendžiau neišradinėti dviračio ir šiek tiek nusirašyti. Tiesiog paimsiu ir atsakysiu jums 5 jūsų amžiaus grupės, na, man užduodamus populiariausius klausimus. Tad, 5 klausimai apie senovės Lietuvą arba kas neduoda ramybės mokiniam. Tiesa, kada sakau senovės Lietuva ir čia būna 99 atvejai iš 100, kada moksleiviai klausia manęs apie senovės Lietuvą, tai senovė reiškia pagonybės laikotarpis, tai yra pagoniškoji Lietuva. Taigi, pirmas klausimas, kurį sutinku itin dažnai, tai kaip atrodė senovės lietuviai. Barzdoti, ilgais plaukais, lietuviai, apsigobę kailių. Yra mitas. Taip, lietuviai buvo karinga tauta, bet mūsų kariai buvo trumpai kirptais plaukais ir švariai nusiskutę barzdas. Taip, aprašė baltus jau pirmieji kronininkai, kurie atvyko į mūsų regioną iš vakarų Europos. Taip, pavaizduoti ir labai įspūdingose Gniezno katedros duryse prūsai jau 12 amžiuje. Apie tai yra ir pakankamai žiauroka legenda, 3 Vilniaus kankinių legenda. Apie du brolius, Antaną Joną ir jų draugą Eustachijų. Jie visi buvo Algirdo bendruomenės nariai, jie priklausė tikriausiai jo dvarui. Ir vieną kartą Algirdas atkreipė dėmesį, kad jie kažkaip kitaip atrodė. Jų plaukai tapo ilgi ir užsiaugino barzdas. Atkreipė į tai Algirdas dėmesį ir pakvietė juos į puotą, pavaišino mėsą. 3 draugai atsisakė jos valgyti, mat buvo pasnikas ir Algirdui, žinoma, tai nepatiko, nes, na, kaip čia valdovo įsakymą paminsi. Bandė jis juos perkalbėti. Šiaip Algirdas buvo pakankamai tolerantiškas įvairių religijų atžvilgių, bet kada jo pavaldiniai nepakluso, tai jau buvo problema. Bandė jis juos perkalbėti. Barzdą skirpti, plaukus skirpti, na ir savame suprantama, mėsą valgyti. Nepaklausė, liko ištikimi naujai religijai 3 būsimieji Vilniaus kankiniai, na ir kaip legenda baigėsi, yra įvairių jos pabaigų, bet, na, savaime suprantama, tapo jie kankiniais. Bet kuriuo atveju įdomu atkreipti dėmesį ir tai, kad lietuviai pagoniai save išskirdavo nuo mūsų priešų, tai yra krikščioniškųjų riterių, būtent tuo, kad riteriai kaip tik ir privalėjo auginti barzdas. Bet kuriuo atveju, jeigu jau lietuviai pagonybei skusdavosi, tai su kuo jie tas barzdas skuto? Su skustukais. Ir tas būtent skustukas, skustuvas yra, na, viena dažniausiai sutinkamų vyrų įkapių lietuvių pagoniškose vyrų kapuose. Tai yra dar vienas liudijimas į švariomis barzdomis gyvenusius lietuvius vyrus. Tiesa, įdomu atkreipti tai, kad tie skustukai yra sutinkami vyrų kapuose, kurių amžius buvo, na, tarp 30 iki 65. Tai reiškia, jau suaugę vyrai, kariai, kurie turėjo šiokį tokį aukštesnį socialinį statusą. Gerai, čia jau buvo šukuosenos, o tada apranga. Vėlgi yra toks vienas nedidelis mitas, kad mūsų lietuviai rengiasi labai pilkai, niūriai, žemės spalvoj, na, vienu žodžiu, bulvės maišais. Ne, mūsų pagonių rūbai buvo labai spalvoti, labai ryškus, tiek vyrai, tiek moterys dėvėjo labai daug papuošalų, žiedų, apyrankių, antkaklių, na, o seges su įvairiais simboliais jie dėvėjo vietoj sagų, nes, na, rūbai buvo pakankamai paprastų konstrukcijų. Ir tik tais atėjus krikščionybei mūsų rūbų spalvos ima blukti, na, o papuošalai nykti, nes pirmiausia tai buvo siejama su įvairiais pagoniškais ritualais. Gerai, antras klausimas, ką valgė senovės lietuviai? Taigi, grūdus ir mėsą. Tai buvo pagrindinis jų dietos elementas. Taip, daržovių nevalgė. Iš daržovių galime išskirti tik ropes, net ir tokie mums atrodo gimtinai lietuviški produktai, kaip svogūnai, kopūstai ir ridikėliai, tik 13 amžiuje pradėti importuoti į Lietuvą. Importuoti net ir tokie lietuviškai mums skambantys ir atrodantys vaisiai, kaip vyšnios, slyvos, obuoliai ir kriaušės. Ir tai importuojama būdavo tik ant valdovo stalo. Apskritai, lietuvių dieta labai puikiai vėlgi įvardina toksai mitas apie vokiečių ordiną. Neva, kai lietuviai pirmą kartą pamatė pietaujančius vokiečių riterius, jie baisiai išsigando, nes jie valgė kopūstus. Na, ir kaip tu nugalėsi
žmonės, kurie kaip kokie mulai ar žirgai gali misti žolę. Badu jų neišmarinsi iš Lietuvos. Na, o jeigu jau kalbėti tiksliau, tai pagrindiniai patiekalai buvo įvairios šutintos košės, arba dar kaip Daukantas rašė, sriobalas ir putra. Tai košės virtos iš rūgių, kviečių, avižų, sorų, grikių. Taip pat paįvairindavo savo dietą lešiais, pupom, žirniais, vikiais, tai yra įvairiam ankštiniam kultūrom. Na, ir iš jų jie kepdavo įvairius rūpių miltų paplotelius. Tiesiog duona jau buvo laikyta šventinis patiekalas. Tiek Algirdas, tiek, pavyzdžiui, Vytautas duona vaišindavo Vokiečių ordino magistrus. Mėsą, žinoma, valgė taip pat lietuviai daug dažniau negu krikščionis, pirmiausia dėl to, kad nebuvo pasnikų. Tiesa, mums atrodytų keista, bet naminė mėsa, tai yra naminių gyvulių mėsa, buvo laikoma daug vertingesnė negu laukinė žvėriena. Ir būtent naminių gyvulių augintos mėsos valgydavo labai daug diduomenė. Jeigu tyrinėti lietuvių kapinynus, beveik visada galima išskirti atskirą pogrupį vyrų, nes jų skeletai bus daug stambesni ir daug didesni. Jie bus labai tvirti kariai dėl to, kad valgė daug mėsos. Tuo tarpu, jeigu pasižiūrėti į prastuomenės kapus, pusė vaikų mirdavo nuo mažakraujystės, kurią sukeldavo būtent prasta dieta ir žarnyno parazitai, kurie vėlgi veisdavosi dažniausiai dėl prastos dietos. Higiena priešingų atveju negu labai dažnai yra populiariai manoma, buvo pakankamai gera. Taigi, dauguma žmonių valgydavo labai daug grūdų, dalis žmonių valgydavo daug mėsos, na, o kiti savo maistą galėdavo pasivairinti tik tais pieno produktais. Tiesa, pienas taip pat buvo labai brangus dalykas. Posakis pieno upės tekėjo tikrai kažkada reiškia beprotišką prabangą. Aš neįsivaizduoju, kaip mokslininkai apskaičiavo, bet jie apskaičiavo, kad kažkada karvės pieno duodavo 240 litrų per metus. Tai nei sviesto, nei sūrio daug neprivalgysi. Na ir jeigu pagalvoti, koks buvo pirmasis žinomas lietuviškas patiekalas paminėtas, tai buvo sūdyti taurai. Beje, taurus čia medžiojo Jogaila ir Vytautas ir medžiojo juos tam, kad galėtų aprūpinti maistu Lietuvos kariuomenę keliaujančią į Žalgirio mūšį. Taip pat yra ir vienas pirmųjų pavaizduotų patiekalų. Čia jau buvo sūdyti jaučiai, kuriuos žemaičiai vežė dovanų į Konstancos susirinkimą, kuris ir buvo sušauktas kaip tik po Žalgirio mūšio. Na gerai, valgė jau aišku ką, o gėrė, na tai pirmieji kronikai rašo labai tiksliai, ką gėrė. Vandenį gėrė visi. Tada kumelės pieną gėrė diduomenė, na, o vargšai ir vergai gėrė medaus vyną arba medų. Ir tarp kitko, pirmas tikslus receptas su visais matmenim ir būdais kaip daryti, kaip tik ir yra. Lietuviško medaus receptas išleistas 1555 metais Magnuso Olofo šiaurės tautų istorijoje. Ir taip, čia niekas nemini jokio alaus, nors dabar Lietuva didžiuojasi savo aludarystę, alus Lietuvoje pradėtas gaminti pakankamai vėlai ir ilgą laiką buvo tik importuojamas. Minėjau, kad vergai gėrė midų, tai tada trečias klausimas, kaip su ta vergovė senovės Lietuvoje. Ir taip, vergovės būta. Iš tiesų, Lietuvoje susiformavo patriarchalinių vergų sluoksnis vadinamas šeiminykščiais. Jisai formavosi kartu su vis stiprėjančiais lietuvių genties grobiamaisiais žygiais. Ir tai ir susufleruoja, kaip tai šeiminykščiais buvo tampama. Jais buvo galima tapti, na, keturiais būdais. Pirmiausia, tai, na, tapti karo grobiu, jeigu taip grubiai labai išsireiškiant. Antra, tiesiog gimti tokių šeiminykščių šeimoje. Trečia, vesti, ištekėti už šeiminykščio. Na, ir ketvirta, buvo galima prašyti savo mirties bausmę pakeisti į tapimą tuo patriarchaliniu vergu. Ši grupė žmonių faktiškai turėjo egzistuoti iki valakų reformos, tai yra 16 amžiaus vidurys. Tačiau teisiškai, jie vis dar egzistuoja ir fiksuojami net 17 amžiuje. Juos buvo galima pirkti ir parduoti kartu visą šeimą arba atskirai. Buvo galima ir dovanoti laisvę ir kažkas taip elgdavosi. Tikrai yra žinių, kad šeiminykščiai buvo paleidžiami į laisvę, jiems buvo suteikiama laisvė, bet populiariausias būdas išsilaisvinti iš tos lietuviškosios patriarchalinės vergovės buvo tapti bernu. Tai yra parobku. Tai reiškia, kad tu kažkada buvai vergas, bet tau dabar tavo ponas, viešpatis suteikė gabalėlį žemės ir tu gali jį dirbti. Na, arba dar buvo toksai vienas ekstra atvejis, tai kartais Lietuvos didieji kunigaikščiai išlaisvindavo Lietuvos teritorijoje esančius šeiminykščius, tai yra
karo metu, grobiamųjų žygių metu parsivarytus žmonės kartu, na, su kraičiu, kaip, pavyzdžiui, nutiko ir Gediminui, kada jisai savo dukrą Aldoną ištekino už būsimojo Lenkijos karalium ir kraičiui paskyrė 25 tūkstančius išlaisvintų Lenkų iš Lietuvos teritorijos. Na, aišku, buvo ir dar kitokių visokių nelaisvųjų žmonių rūšių, tai taip patys kaimynai, taip pat šiuo metu mes taip vadiname šalia gyvenančius žmonės, bet tuo metu tai buvo šalia gyvenantis būtent nelaisvieji žmonės, kurie į priklausomybę, į savo pono priklausomybę stodavo dėl nepritekliaus, dėl negalėjimo prasimaitinti arba dėl skolų. Tiesa, jie socialinėme tuo meto žmonių visame kontekste stovėjo laipteliu aukščiau, nes jie arba jų vaikai galėjo jau iš tos nelaisvės išsipirkti. Na ir paminėjau Gediminą ir pakalbėjau apie tai, kad lietuviai rengė labai puikius grobiamuosius žygius ir iš to tada ketvirtas klausimas, tai kodėl tokioje stiprioje valstybėje buvo tik vienas karalius. Ir taip iš karto visada koks nors gudresnis mokinys sakys, ne, šiaip tai buvo du, dar buvo toks Mindaugas antrasis. Bet čia ne apie tai. Mindaugas antrasis čia nesiskaito, jis buvo išrinktas, bet taip ir nekarūnuotas. Aš kalbu apie tai, kad jeigu labai norėtume, tai visus Lietuvos didžiosios kunigaikščius iki Vytauto drąsiai galėtume vadinti karaliais. Na, iš tiesų, istorinė tradicija susiformavo tokia, kad mes savo suverenius valdovus, monarchus, vadiname didžiaisiais kunigaikščiais. Bet kodėl taip nutiko? Lietuvos didieji kunigaikščiai arba karaliai elgėsi gana gudriai. Jie suvokė ir na, visi mūsų kaimynai suvokė, kad jie yra aukščiausi suverenus valdovai. Bet kada jie rašydavo savo kaimynams į vakarus ir mūsų kaimyninėse šalyse į vakarus aukščiausias suverenas vadinasi karalius, jie ir pasirašydavo, aš, Gediminas, Lietuvos karalius. Ir vakarų valstybė suprasdavo, tai mums rašo Gediminas karalius ir Šventosios Romos imperatorius ir popiežius ir netgi mums priešiško vokiečių ordino vadovybė taip pat Gediminui rašė Gediminai Lietuvos karalių labas. Na, labai grubiai perfrazuoju. Bet kada Gediminas rašo į rytus, kur aukščiausias suverenus valdovas yra didysis kunigaikštis, jis ir pasirašo taip, kad jis suprastų, aš Gediminas didysis kunigaikštis. Ir netgi kada Algirdas rašo į Bizantiją, į imperiją, jis pasirašo imperatorium ir jam taip pat atrašo Algirdas Bazileus, na, imperatorius. Tai iš tiesų, tikriausiai dėl istorinės tradicijos, kurią pradėjo faktiškai formuoti Vytautas, pradėjo kurti Lietuvos didžiųjų kunigaikščių metraštį, taip ir nusistovėjo, kad mes savo suverenius valdovus, monarchus vadiname didžiaisiais kunigaikščiais. Nors į juos taip pat buvo kreipiamas ir karalys, ir jie patys save taip vadino. Tad jeigu labai norima monarchijos, niekas jokiam istorijos segmentui nenusižengtų. Na ir paskutinis klausimas, irgi labai dažnai sutinkamas ir irgi labai įdomus yra, ar mes susikalbėtume su tais senovės lietuviais, ar, na, nežinau, susikalbėtume su tuo pačiu Mindaugu. Ir neturime į tai jokio atsakymo. Pats pirmasis lietuviškas užrašytas žodis buvo ištartas 1207 metais Kubecėlės bažnyčioje, vėlgi, kada lietuviai vykdė plėšiamą į žygį. Ir ta žodis yra užrašytas Henriko Latvio kronikoje. Lietuvis įėjęs į Kubecėlės bažnyčią, bando susirasti, ką ten galėtų išplėšti, tačiau ten nieko nėra. Jis apsidairo, pasako ba ir išeina. Kas buvo tas ba, žodis, jaustukas ir kokia jo reikšmė, niekas nežino. Antras užrašytas lietuviškas žodis yra jau po, na, beveik 40 metų, 1255 metais. Vėl situacija labai panaši, vėl plėšiamas į žygis, vėl lietuviai neranda ką plėšti ir čia jau šaukia janda, janda. Ką reiškia janda, vėl niekas nežino. Vėl galėjo būti jaustukas, vėl galėjo būti keiksmas, bet, na, pirmas užrašytas sakinys yra ištartas, tiksliau, iššauktas mūsų kunigaikščio Kęstučio, jau po 100 metų, 1351 metais. Ir ten Kęstutis, paukodamas pagoniškų būdų jauti, garsiai sušaukė. Ragočina nespodandai gosponanai. Jeigu nesupratote, vėlgi jokia problema, nes nei lituanistai, nei istorikai taip pat nesupranta. Tad ar susikalbėtume, tai yra atviras klausimas, tikrai nežinome. Ir ačiū jums, buvo smagu su jumis pakalbėti apie senovės Lietuvos istoriją.